Liepos 17 dieną Kūno kultūros rūmų stadione Lietuvos Respublikos prezidentas Antanas Smetona atidarė pirmąją pasaulio lietuvių tautinę olimpiadą. Sporto vadovų pakviestas, Respublikos prezidentas pasakė kalbą, pasirašęs iškilmingąjį aktą sportininkams įteikė didingą lietuvių olimpiados vėliavą, kad jai plevesuojant sesės ir broliai lietuviai draugiškai rungtyniautų savosios tėvų žemės laimė ir stiprybė. Pagerbiama simbolinių Gedimino ženklų plevesuojantį vėliavą. Amerikos lietuvių chorui pirmyn, sugėdojus lietuvišką olimpinę giesmę, pradėtas pasaulio lietuvių sportininkų paradas. Tau, Lietuva, tėvynė mūsų, skiriame savo jaunas jėgas. Tau, Baltijos pajūrio mažoji Amerika, mus jungia liepsnojanti tėvynės meilė, pati didžiausia ir visų tyriausia pasaulyje. Didelis būrys Lietuvos nebuvo matę, bet jie visi didžiavosi savo lietuvišką kilmę, pasižadėję nepaliaujamai dirbti lietuviškiam reikalam ir ruoštis dar gausingiau dalyvauti antroje lietuvių tautinėje olimpiadoje. Pradėtos sporto varžybos, vykusios Kaune, Klaipėdoje ir kitur iki Liepos 31 dienos. 100 metrų vyrų bėgimą laimėjo Amerikos lietuvis Stanišius ir Lietuvos šaulių sąjungos žinomas sportininkas Bakūnas. Moterų 100 metrų šaulių sąjungos sportininkė Šepaitienė. Tolimų nuotolių ir bėgimuose su kliūtimi stipriai rungtasi tarp Europos ir Amerikos lietuvių. Po ilgų kovų šokimus į aukštį laimėjo Amerikos lietuvis Bernotas, nugalėjęs 1,92 m. O moterų grupėje nepriklausomos Lietuvos sportininkė Zienčikaitė. Lauko teniso varžybose daugumą žaidėjų sudarė Lietuvos sportininkai. Aukso medalį laimėjo Gerulaitis, įveikęs Giedrį. Čia matome kitus žaidėjus. Įvairiose sporto varžybose buvo pasiekta naujų Lietuvos rekordų ir bendrai lietuvišką sportą įneštas sveiko gyvumo. Šokime su kartimi, naują Lietuvos rekordą pelnė Vabalas iš Šaulių sąjungos, 3,60 m. Sunkumų kilnotojų buvo taip pat daug ir įvairių. Juos supažindinus ir pristačius teisėjus, tvirtieji vyrai parodė savo jėgą, keldami, plėšdami didelius svorius. Iš jų geriausiai pasirodė Balčius, vidutinio svorio, iškėlęs 300 kg, Vilčinskas, plunksnos, iškėlęs 256 kg, 25 gramus, ir Platkauskas, sunkaus svorio, su 325 kg. Geras sunkumų kilnotojas taip pat privalo daug ir nepaliaujamai lavinti savo srityje. Lietuvos kariuomenė ir visuomenė daug dėmesio kreipė į kavaleriją ir jojimo sportą. Iš kovų dėl nepriklausomybės žinomas geležinio vilko dragūnų pulkas, vadovaujamas Vlado Matkevičiaus, buvo tikra pabaisa lenkams ir kitiems to meto Lietuvos priešams. Ulonų ir husarų pulkai stovėję Kaune ir Alytuje mankštinti labai kietai. Jų karininkai užsieniuose laimėję sunkias jojimo varžybas ir akademijas, su medaliais ir laurais grįžę Lietuvos, žiniomis praktiškai dalinosi su ginklų draugais kareiviais. Lietuvos jaunimas, ūkininkai, tarnautojai mėgdavo ne tik pasijodinėti, bet organizuotai dalyvaudavo jojimo varžybose, kaip šį kartą jų dalyte matote olimpiadoje. Medžiokliniuose užjojimuose, šokiuose per žabetvores, vandens kliūtyse ir šuoliavimuose lygių laukų dalyvavo puikūs raiteliai ir žirgai. Iš jų paminėtini civiliai – Taneika, Pavilčiūtė ir kariškai, Ugenskis, Kazakevičius, Urbonas, Kemeklis, Kadegimas, Plukis, Petrovis ir kiti. Dviračių sportas, daugiau žinomas Europoje negu Amerikoje, Lietuvoje turėjo daug mėgėjų. 100 km varžybose pirmojo atvyko Latvijos lietuvis Meiliūnas.
krepšinis yra lietuvių tautinis sportas. Olimpiniuose žaidimuose pirmoji vieta vyrų grupėje atiteko Amerikos lietuviam, moterų grupėje Kauno Lefeles. Plaukikai pravedė humoristinius šokimus į vandenį ir kitokių juokelių parodė. Olimpinės plaukimo ir vandens sporto varžybos vyko 3 dienas. Pravestos įvairių nuotolių vyrams ir moterims estafetės, figūriniai šokimai, vandens sviedis ir kitkas. Tuo metu dar Lenkų okupuotos Lietuvos sostinės Vilniaus lietuviai sportininkai vadovaujami herojaus Prano Žižmaro, deja, jo filmoje nematyti, atstovavo įvairias sporto šakas. Vilniečiai aukso medalį laimėjo tinklinyje. Kojinis arba futbolas, nors žaistas plačiai, deja, nebuvo iškopęs į pasaulinę klasę ir tarptautiniuose susitikimuose nedaug laimėta. Atrodo, lietuviai kituose sportuose turi daugiau gabumų. Lietuvos aeroklubas turėjo savo lėktuvus civilių apmokymui ir aviacijos sporto populiarinimui visuomeniai. Trumpo laiko išaugdinta aviacinė spauda, paruoštas ištisas kadras civilinių lakūnų. Nepaprastai staiga išaugo sklandymas. Piragius, oškinis, gysas ir kiti vyrai pasiekė europinių rekordų. Karinėje lėktuvų pramonėje pagartėjo generolas Antanas Gustaitis su savo konstrukcijos Ango 4 ir eilę kitų lėktuvų. Mūsų karo lakūno eskadrilės skridimuose po Europą laimėjo daug garbės ir visuotino pripažinimo lietuviškai aviacijai. Lietuvos aeroklubo malūnsparniai tiko lakūnų apmokymui. Aviacijos dienos būdavo tikros šventės dideliems ir mažiems. Upėse, ežeruose, kuršių mariuose ir Baltijos jūroje baidarės, jolės ir jachtos šnarėdavo lenktyniaudavo su vėjo ir žuvėdromis. Lietuviai norėjo tvirtai prisišvieti prie Baltijos pakrantės, kurios tuo laiku tik maža dalis nevaldyta. Olimpiadoje pravestos įvairių rūšių ir klasių irklinių ir būrinių valčių varžybos. 2 savaitės olimpinių žaidimų Lietuvai davė 11 naujų rekordų. Laimėtojams pagerbti Amerikos lietuviai prisiuntė daug vertingų dovanų. Olimpiada uždaras. Ministras pirmininkas kunigas Vladas Mironas nugalėtojams įteikia medalius. Amerikos lietuviams sportininkam vadovavo Kumskis iš Čikagos, Latvijos lietuviam Mataitis, Brazilijos Vasiliauskas, Anglijos lietuviam Dobrovolskis. Lietuvių tautinės olimpiados pirmininku buvo Kauno kūno kultūros rūmų direktorius Vytautas Augustauskas, matomas nugara į mus. Visi išvyko kupini gražiausių lietuviškų prisiminimų.